Laidą remia interneto parduotuvė www.pavyko.lt. Skinsiu raudoną rožę. Sveiki, mylėjai sodininkai. Šiandien mėnulis juda svarstyklių ženklu. Tad nerekomenduoju trešti, sėti, sodinti šakniavaisinių daržovių. Tačiau ši diena puikiai pasirūpinti žoliniais augalais ir išbandyti laidoje išsakytus patarimus šparagų auginimui. Artėjančios savaitės pradžioje rekomenduoju pasirūpinti vaistažolių atsargomis. Kol mėnulis yra skorpiono ženkle, galite pasiskinti vaistinių augalų lapų, stiebų džiovinimui. Nepamirškite pasirūpinti savo sodo veja. Ją nupjaukite, palaistykite. Mėnuliui įkopus į šaulio ženklą galite pasisėti lapinių daržovių, pasisodinti, kas nespėjote, agurkų, paprikų, vynuogių. Taip pat tai tinkamas laikas naikinti žemės paviršiuje įsiveisiusius kenkėjus. O apie būdus, kaip jais atsikratyti, galite pasiskaityti mūsų parengtame sodo darbų vadove 4 vasaros ir ruduo. Tokios artimiausios savaitės darbų gairės pagal biodinaminės žemdirbystės dėsnius. Visa gero. Skinsiu raudoną rožę. Sodo kūryba yra labai asmeniškas malonumas, tačiau geriausių rezultatų sulaukia, kai vis dėlto pasitari su profesionalu. Vis kartojo ponia Loreta, kurios sodas puikuojasi sodininkų žurnalo viršeliuose. Mūsų laida baigėsi, mes bendravimą galime pratęsti mūsų interneto svetainėje www.pavyko.lt, kur visos detalės apie tai, ką mes naudojam ir kaip mes kūrėme sodus, bus jūsų akivaizdoje. Na, o dabar atsisveikinu, likite su Lietuvos ryto televizija. Viso gero.